Nu, reikia sužaisti geriau, negu sužaidėm Peterburgė, nors ten nebuvo labai prastos rungtynės, nes visus namuose tiek Jeruzalę, tiek kitus varžovus jie triuškindavo. Mes pralošėm 9, manau, ten nefunkcionavom pilnai gerai visą komandą ir žinom, kodėl, manau, kad turim pervesti žaidimą į labiau baudos aikštelę, labiau kietą, labiau kontaktinį. Jie nėra fizinė komanda, manau mes turim galimybę su mūsų ūgio persvara, masės persvara, jie įvesim į tą ne bėk ir mes, kada rusišką krepšinį, jie įvesim tą protingesnį krepšinį, kur jie ieško labai lengvos duonos gynyboje, jie visi keičiasi, prie kiekvienos užtvaros jie išnaudosim tos pasikeitimus, žaisim protingai, neklysim, neleisim jiem bėgti ir pelnyti lengvų taškų, manau būsim tam kelyje, kad galėsim siekti pergalės ir būtent tos skirtumų, kuris mums reikalingas. Tai Gudaičio sugrįžimas duos didelę paspirtį? Nu, tai jūs gal matėt, stebėjot paskutinės rungtynės, manau, kad jis mums labai buvo sunku be jo pusantro mėnesio, bet aš džiaugiuosi, kad jisai grįžo tokia gaida, nes tik tai talentingi žmonės gali po tiek laiko nežaidę grįžti ir sužaisti ir tokių varžovų ir manau tikrai jis talentingas, ne tik tai darbštus, bet ir turi talento krepšinėje, tai yra labai svarbu ir jis yra mums labai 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 reikalingas, nes jo žaidimas nugarai krepšį, jo mobilumas, jo sugebėjimas žaisti gynyboje, jo agresija, energija. Mums to labai trūko ir manau, kad su kiekviena diena bus tai geriau. Ir esate patenkintas Deivido Logano psichologinę būseną, ar teko su juo kalbėtis? Tai mes turim psichologą, jūs ten jau reiktų jo ir psichologijos klausimų, bet šiaip jis dirbo gal ten tokį momentą kelia kokį plaustukų, bet manau, tas žmogus yra profesionalas ir stengiasi atlikti viską profesionaliai. Tiek, kiek leido tą dieną, tą situaciją, manau, kad jis galėjo sužaisti geriau tą keletą rungtynių tiek su Jeruzalė, tiek su Žalgiriu, bet tai jau buvo, dabar žiūrim į priekį, kas bus toliau. Ar kalbėjot su juo apie situaciją, apie pasiūlymą iš Italijos? Aš kalbėjau apie situaciją su juo, bet tai ir tiek, nu, ir pakalbėjom, kad mūsų yra kita situacija, klubas ne tam pasirašo žaidėjus, kad juos paleistų, mano nuomonė. Netam jam suteikėm tokią rolę ir kapitono raikštelį, kad išleistumėm vidurį sezoną. Ir nesvarbu, kiek pinigų siūlytų, nes nors tai ne mano kompetencijų, aš nežinau apie kokią sumą, ar kas ten, kas tarp klubų vyksta, bet aš iš trenerio pusės galiu pasakyti, kad mano nuomonė tai neįeina. Negali būti jokios diskusijos, kad mes paleistumėm reikalingus svarbius žaidėjus, yra sezono tikslai ir mes galim paleisti tie, kurie netinka. Mes kažkokiu būdu susitarėm ir tie žmonės palieka komandą, bet kalba neina apie tos žaidėjus, kurie mums reikalingi, kurie naudingi ir apie lyderius, tai čia net kalbos negali būti apie jokius pinigus, taip kad manau, kad aš daugiau praktiškai manau, kad klubo pozicija yra tokia pati ir esu įsitikinęs tuo, kad klubo tikslai ir mano supratimas yra toks pats ir daugiau aš praktiškai komentuot nežinau net ką, nes galime eskaluoti tą temą be galo, be krašto, bet manau, reiktų ją uždaryti vieną kartą ir baigt. Nu, aš suprantu ir kartais ir jo pozicija, jam 35 metai, ieško kažkur, gal agentai siūlo, gal, žinot, visokių variantų yra, bet mes nesam tas tramplinas, kuris leistų žaidėjui mums pasinaudoti pusę sezono ir paskui palikti, nu dabar jūs ieškokite. Ir mes nu, negalim surasti pamainos taip greitai ir tokios kokybiškos, tai yra natūralu, kad mes tikrai nesutiksim su jokiu pasiūlymu. Tai čia yra mano nuomonė, bet aš susitikinęs, kad tai yra ir klubo nuomonė tokia pati. Po pirmų rungtynių turėjo tauklėsimus priekaištų dėl gynybos vienas prieš vieną. Janis Tima, gynyko ten beveik 30 kartų.
Taip, už tai, kad mes žaidėm per minkštai, žaidėm, turim žaisti šias rungtynės ant baudos ribos, kontakte ir manau, kad taip, Timas sužaidė fantastinės rungtynės, bet kad neatsirastų kitas toks žaidėjas, taip pat yra Karaselvas labai talentingas puolime, turi penktoje pozicijoje Landris, kuris ištraukė gynėją, visą laik metą atakuoja iš tolivyje, penki žaidėjas pasistato ant tritaškio ir turim sustovėti vienas prieš vieną, tai bus vienas iš elementų svarbių gynyboje, kad nepralošti, kad neištraukti pagalbos ir kad nemesti iš stovėsinos tritaškių, kad neįsivelti visai komandai į rotaciją, kur yra didelė galimybė suklysti, pavėluoti, tai manau, tas elementas, ką paminėjo, bus labai svarbu, bet tai mes turim žaisti labai kietą fizinį kontaktinį krepšinį ant baudos ribos tiek puolime, tiek gynyboje. Įprastai jūs siekite pergalės, ar ne šį kartą reikės 9 taškais. Kiek tai keičia tą žaidimo planą, ar jūs norite iš karto bandyti tą persvarą susikrauti, ar kažkaip kitaip dėliojatės? Mes norim pradėti žaisti, žinot, kaip kas Kutuzovas ar Svoros, svarbu įsivelti į karą, pradėti, o paskui žiūrėsim, planas yra, o paskui turėsim vis tiek reaguoti į įvykius aikštelėje. Mes galim suplanuoti, ką norit, kad tą dieną turim lygtai persvarą, jei penktoje pozicijoje žais Gudaitis prieš Landrį, tai neturėtų turėti problemų žaisti nugarą į krepšį. Bet mes nežinom, kaip jis pradės, kaip jis funkcionuos ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, kad yra daug situacijų, kurias planuoja, bet turi turėti tiek planą A, tiek planą B. Taip, kad žaisim, stengsimės, bandysim laimėti, turim laimėti. Tai vienas iš mūsų tikslų šio sezono ir bandysim jį pasiekti. Tas karas bus aršus, nes abi komandos vienas rezultatyviausių. Sakyt, neskelkit Rusijai karo, nes čia tuoj tikrai išprovokuosim dar kokį politinį konfliktą. Nu, čia taip, mes eisim tikrai kovoti, jokauju. Čia mum bus mirties arba gyvybės klausimas, rungtynės 40 minučių, kurios gali nuspręs dalinai apie sezono sėkmę arba nesėkmę. Tai mes, aš tą suprantu, žaidėjai, manau, tą irgi supranta. Pabaikim temą Logano ir einam į priekį.